Esu Tautvydas Velička iš Daugų, groju armoniką akordeonu nuo 6 metų. Pirmiausia, tai kaip aš apsičiupinėjau pirmą kartą akordioną 6 metų, ar tenais 5, dabar gerai neatsimenu, tai pirmiausia rodė, kaip ką daryti, tai pirmiausia mano tėtis. Antroje klasėje aš paprašiau, kad mane užrašytų į muzikos mokyklą. Kai mano mokytojas Raimondas Grincevičius išėjo kitur mokinti, tada nusprendžiau mest mokslus ir groti tiesiog savo. Kiek dabar tuo metų? Man dabar yra 15 metų. Kaip aš groju, lyg atrodo atsipalaiduoju, pasidaro geriau. Danielius Net, jau 10 metų su jumis.